Vyras grįžta namo po darbo, pavalgęs truputėlį užkanda ir krenta miegot. Žmona jau miega. Tik atsiguli ir girdi iš apačios. Iš apačios grindis kažkas. Bum, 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 bum. Žmona prabunda. Bum, bum, bum. Pas prabunda. Bum, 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 bum. Ir taip pastovi. Daužo kažkas. Žmona sako, nu eik aiškintis, aš negaliu. Nu eik aiškintis, tas idiotas vėl kažką sugalvojo. Tai muzika garsiai leisdavo, tai dar kažką. Nu, aš jau negaliu. Eik aiškintis, pasakytam asmeniui, kad jis baigtų daužytis. Tas užsirida chalatą. Nu eina į apačią pas kaimynę, blablablam, skambina į duris. Kaimynas atidaro smigęs, šalmas ant galvos ir sako, o, Viktorai, užeik, ble, aš batutą nusipirkau, aplaistysim.